Mes su Vidu dabar esame miške netoli Tauragės, kur buvo slapta branduolinių raketų bazė. Iš tiesų, nei vienoje mano anksčiau lankytoje bazėje nebuvo tiek daug užrašų, tiek daug informacijos, kurią būtų galima rasti šiame angare. Aš stoviu nuo įėjimo panašiai gal 3-4 metrai ir jaučiu labai stiprų sieros kvapą. Gerai, iš ryšininko bunkerio toliau traukiam į branduolinių galvučių saugyklą.